Šios pamokos tema daugyba, daugyba stulpeliu. Dabar, jeigu turim du dauginamuosius, 5 padauginsim iš 4, gausim 20. Daugyboj kiekvienas skaičius turi savo pavadinimą. 5 pirmas dauginamasis, 4 antras dauginamasis, 20 yra sandauga. Pastebim ką, kad 4 padauginsim iš 5, taip pat gausim 20. Kitaip tariant, mums jokia skirtuma, ar 5 padauginti iš 4, ar 4 padauginti iš 5. Tai bendra taisyklė būtų tokia, kad dauginamuosius sukeitus vietomis sandauga nesikeičia. Kas toliau būdinga daugybai? Jeigu bet kokį skaičių padauginsim iš nulio, visada gausim nulį. Tarkim, 563 padauginė iš nulio, gausim nulio. Nulį. 4953 padauginsim iš nulio, gausim nulį. Dar kartą kartoju. Bet kokį skaičių padauginę iš nulio, visada gausim nulį. Jeigu imsim bet kokį skaičių, tarkim 48 padauginsim iš vieno, gausim 48. Tai daugybos būtų tokia pagrindinės, tokios taisyklės susijusios su daugyba. Kad skaičius, kuriuos dauginam, vadinam dauginamaisiais, skaičių, kurį gaunam su dauginę, vadinam sandauga. Bet kokį skaičių padauginę iš nulio gausim nulį ir bet kokį skaičių padauginę iš vieneto gausim tą patį skaičių. Jeigu dauginamuosius sukeisim vietomis, sandauga nesikeis. Dabar prisiminkim, kaip yra dauginami skaičiai stulpeliu. Turim 35 padaugintą iš 12. 2 kart 5 – 10, 0 rašom 1 mintį, 2 kart 3 – 6 ir 1 mintį – 7. 1 kart 5 – 5 ir 1 kart 3 – 3. Sudedam, gaunam 0, 2, 4. Atkreipiam dėmesį, kad dauginant iš antro skaičiaus per vieną vietą pastumiam. Dabar pasižiūrėkim, kaip dauginami skaičiai, jeigu antram dauginamajam yra vidury nulis. Tarkim, 3 kart 6 – 18, 8 rašom 1 mintį, 3 kart 5 – 15 ir 1 mintį – 16, 6 rašom 1 mintį ir 3 kart 4 – 12 ir 1 mintį bus 13. Toliau, 0 kart 6 būtų 0, 0 kart 5 – 0, 0 kart 4 – 0, 1 kart 6 – 6, 1 kart 5 – 5 ir 1 kart 4 – 4. Taip, matom, kad kiekvienoje eilutėje per vieną vietą pastumėm. Dabar gautų sudedam 8 – 6, 9 – 6 – 4. Gausim 46 968. Tą eilutę galim praleist, tačiau tada antroji eilutė turim pastumt antrą sandaugą per dvi vietas. Taip, parodysiu, kaip dabar galim dauginant, praleidžiant daugybą iš nulio. 2 kart 7 – 14, 4 rašom 1 mintį, 2 kart 5 – 10 ir 1 mintį – 11, 1 rašom 1 mintį, 2 kart 2 – 4 ir 1 mintį – 5. Dabar, kad nedaugint iš nulio, aš galiu praleis daugybą iš nulio, bet jau sekantį skaičių rašysiu pastumus per dvi vietas. 5 kart 7 – 35, 5 rašau 3 mintį, 5 kart 5 – 25 ir 3 mintį, 8 ir 2 mintį, 2 kart 5 – 10 ir 2 mintį – 12. Taip, turėsim 4, 1, 0, 9, 2, 1. Gausim 100
29 014. Dabar, jeigu reikia padaugint, tarkim, 5-ženklį skaičių iš 2-ženklio skaičiaus, tarkim, 52 235 reikia padauginti iš 25. Jau visada patogiau pirmą rašyt tą skaičių, kuris turi daugiau skaitmenų ir daugintą iš 25. Daugyba bus greitesnė ir bus mažesnė galimybė suklysti.